Kas svarbiausia gyvenime? Ar dirbam, kad uždirbtume, ar kad galėtume švaistyti ir būti laimingas tuo momentu? Nu, aš, matot, maksimalistas ir nežinau, dar kažkoks, tai man yra viskas svarbu. Aš mėgstu absoliutų, totalų balansą ir pusiausvyrą visose sferose. Man svarbu, kaip aš atrodau, kaip aš jaučiuosi, ką aš darau, kokia to viso, ką aš darau, šis prasmė. Man svarbu, kas mane supa, man svarbu daiktai, man svarbu pinigai, man svarbu viskas, ką valgau, galvoju, skaitau, matau. Man svarbu viskas. Bet čia man. Klausimas, aišku, užduotas man, bet man svarbu. Nėra svarbesnių. Jeigu tai principinėti už ausų ir sakytų, va turi atsisakyti pusę tų dalykų ir išreikiuoti į kokius pirmus trys, kas svarbiausia, jeigu tau viską atimtų ir tau be abejo, tai yra savo potencialo panaudojimas, tai yra realizacija man pirmo vietoj. Antroji tikriausia rezultatas. Nu, kaip vyrui faktas, kad man rezultatas negi pačilinti, praleido dieną, kai fainai, kai smagu, pasideginu, prie baseino plaukiu. Nu, man jukinga, čia moterį tai tinka. Tai antroji turbūt rezultatas, nors turbūt su ta potencialo panaudojimo turbūt toks, matot, kompleksas. Nežinau, paskirintoje vietoje malonumai, čilinimas, poilsis. Ten tokie dalykai paskutintoji, nors 99% žmonių visą laiką nori čilinti ir ilsėtis. Visada. Į tai prasideda ryte. Norit praeisiu. Paprasto žmogaus gyvenimas, standarto. Ir aišku, bus juokinga, jeigu jūs tokie. Atsikeli ryte ir nori dar pagulinėti. Ai, kaip gerai būtų dar valandėlę pasnausti. Jau čilint nori. Į darbą važiuoju ir galvoju, ką pavėluosiu, gal nebus šefo. Ten darbe padirbu 2 valandas, jau pradėjau galvoti, kur pietausiu, ką valgysiu. Nors 12 valandą pietus, pavyzdžiui. Jau galvoju, kaip pats ten ateini pietauti, vėl. Kaip čia neskubėti, kaip čia, oi, pasidėčiau dar kavytės desertuko. Visą laiką čilin, grįžti vėl į ofisą. O jau čia jau 4, jau čia greit, jau šefo nėra, davai namo. A namo serialas, a namie alutis, pačilin. Ką man kalbėti? Kiekvienam savo.